Ar būtina kuo skubiau pakeisti Salomėjos Nėries mokyklos pavadinimą, kaip nurodė Ohmanas? Vilniuje yra Salomėjos Nėries mokykla ir yra idėja, siūlymas, netgi sakyčiau, raginimas pakeisti tą pavadinimą. Tas raginimas nuskambėjo pakankamai senai, jau praėjo keletą metų. Prisiminkim. Štai, buvo publikacija dar 2016 metais, kuri vadinosi Ukrainos gynėjas kviečia kuo skubiau pakeisti Salomėjos Nėries mokyklos pavadinimą. Štai čia kovotojas dėl to pavadinimo, ta publikacija. Kokie buvo argumentai, kodėl reikėtų pakeisti? Viršesnis nei Lietuvos įstatymai ne vienerius metus mūsų šalyje laisvai veikianti Švedijos pilietis Jonas Ohmanas, reikėtų dabar jau sakyti Jonas Aksel Ohmanas, primena, kad jau yra ne kartą viešai pasakęs, kad reikia keisti Salomėjos Nėries mokyklos pavadinimą, nes kad ir kokia bebūtų nuostabi poetė ir kokie bebūtų sunkus jos pasirinkimai, jį įdavė Stalinui Lietuvos išdavystėje reikalingą meninį prieskonį kabutėse. Tiesiai šviesiai nesuprantu, kodėl valstybingumo išdavikės vardą turi puoselėti viena sostinės mokyklų. Lietuvis gėdina švedas, kurio organizacija Blue Yellow, kaip kad jis pats teigia, faktiškai tiesiogiai dalyvauja kare Ukrainoje. Tai jis teigia dar 2016, kad dalyvauja, o teikti pradėjo ir anksčiau. Pasak Ohmano, va štai čia matote, mokykla ta Vilniaus centre, senamestyje, pupso ta mokykla. Pasak Ohmano, jei duodama supras, kad kolaboravimas nieko tokio, tuo labiau jei esi talentingas, tai einama labai pavojingų kelių. Ir šiandien, kaip ir kadaise, stovime prieš itin sudėtingus, gal ir brutalius iššūkius. Istorija į mus nuolat žiūri. Mes į ją atkreipia dėmesį specialistas, siekdamas, kad lietuviai pagaliau pradėtų galvoti. Tai va čia ir su tradiciniu miškiuku. Taigi, klausimas pakankamai rimtas ir argumentai yra išdėstyti. Išdėstyti, kodėl reikėtų pakeisti tą pavadinimą. Ir būtent todėl šiandien yra tokia apklausa. O mes kitą klausimą kėlėm jau tada, labai seniai. Štai, publikacija ekspertai EU. Ar kiekvienas Lietuvos pilietis turi teisę laisvai rinkti ir nevaržomai siūsti ginkluotę į trečiasias šalis? Ir štai čia matote, buvęs žaliasis valstietis, dabar kitos partijos, man atrodo, atstovas, tarp kitko ekspertai EU steigėjas viešosios įstaigos, buvęs Seimo NSGK pirmininkas tuometinis Vytautas Bakas, štai ką jis sakė, nevertinsime Rasos Juknevičinės Jono Ohmano veiksmų. Aš neatsimenu, dėl ko ten jis nevertins Juknevičinės klausimo. Dabar mes kalbam apie Joną Aksel Ohmaną. Ir mes kreipiamės, nu, atrodytų, į tą komitetą. Kaip taip gali būti, kad na, dar ne Lietuvos pilietis būdamas atvažiavęs į kitą valstybę, laisvai gali rinkti visokią ginkluotę ir panašius dalykus, pinigus ir siūsti tą trečią kariaujančią šalį. Ir mes keliam klausimą, ar pavyzdžiui, Lietuvos pilietis galėtų, nuvažiavęs į Švediją, išsinuomot būtą ir pradėti rinkt tokius dalykus. Arba į Prancūziją nuvažiavęs. Ir mes pasidomėjom, pasirodo, negalėtų. Labai greitai tokie žmonės būtų sulaikyti ir būtų aiškinamasi, ką jie čia veikia. Lietuvoje Jonas Aksel Ohmanas veikia virš įstatymo ribų ilgus metus. Po to Grybauskaitė jam suteikė išimties tvarką ir Lietuvos pilietybę. Taigi, asmenybė neįlinė. Ir man atrodo, ta žmogus na, turi ir šarmo, turi ir racijos, jis puikiai žino, ką daro. Atvažiavęs į šitą, pasak jo, aš taip suprantu, nu, visišką papuasų teritoriją, kur galima elgtis taip, kaip, nu, taip, kaip elgiasi nebaudžiamai Jonas Aksel Ohmanas.
Taigi klausimas paprastas ir būtų įdomu išgirsti jūsų atsakymą į šį klausimą. Pažiūrėsim, kokia yra balsavimo pradžia. Balsavimo pradžia, na, kol kas vis tik daugiau žmonių nepritarė Jono Axel Ohmano idėjai, kad reikia, na, kuo skubiau pakeisti Salomėjos Nėries mokyklos pavadinimą. Toks įspūdis, kad jūs balsuodami neįsiklausoti Jono Axel Ohmano argumentus, juk jis viską puikiai išdėstė, aš citavau, reikia, sako, pakeisti išdavykės pavadinimą, sako Jonas Axel Ohmanas, veikiantis virš visų įmanomų Lietuvos įstatymų, nebaudžiamai. Reiškia, jo valdžia net ne Lietuvoje yra, o yra daug aukščiau. Kur, aš nežinau, bet faktas, kad taip yra. Jis praktiškai toks žmogus, kuris gali vaizdžiai tariant iš kojos duris atidaryti bet kurioje institucijoje, Seime, bet kur. Aš jau buvau sutikęs Seime, su ta pačia uniforma visą gyvenimą turbūt vaikšto. Nu tai pasitikėjimas pas tą vyrą akise yra stiprus. Todėl aš ir lyginu su kokia nors trečio pasaulio šalimi, nors ir tos trečio pasaulio šalis keičiasi, bet sakykime, tokių yra tikrai dar. Tai jisai lygiai taip pat jaučiasi čia atvažiavęs į Lietuvą iki šios dienos. Ir vykdo itin sėkmingą verslą. Bet tai normalu Papuasijoje vykdyti sėkmingą verslą, ypač tokia spekuliatyvė tema kaip karas Ukrainoje. Taigi, atsakykite į šį klausimą. Šiandien aš neaiškinsiu, vakar buvo klausimų komentaruose, o kam tos apklausos reikalingos? Na, mes ten parašėm tam, kad mes padėtume tiems, kurie norės nuversti nelegalią valdžią Lietuvoje, nelegalią, ir padaryti taip, kad Lietuvoje atsirastų legali valdžia, tai tos apklausos tam labai praverstų. Beje, čia reikės kažkaip sugalvoti, kadangi YouTube modulis duoda klausti, tai pateik klausimą ir atsakymo variantai taip arba ne. Aš vis suku galvą, kaip padaryti tokį klausimo atsakymo ar mini tokių sprintą tokį klausimo atsakymų su prezidento rinkimais, nes vis tiek jau tų kandidatų virš 11 ir jau tuoj tie rinkimai, jau keli mėnesiai liko, bet atrodo, kad na, iš viso nieko nevyksta. Nors šiemet net 3 rinkimai, bet kol kas ramybė čia, tyla prieš audrą. Greičiausiai, tai va, jeigu turėsite kažkokią formulę, parašykite komentaruose, kaip galėtų praskambėti ir šitą temą prezidento rinkimų, vat tokio formato klausimuose ir tokio formato atsakymuose, kaip yra taip arba ne, kaip padaryti. Aš dar asmeniškai nesugalvojau, galbūt jūs kažką patarsit. Taip, ką jums čia pabaigai pasakyti, nes jau pavargau šiandien labai ir eisiu iš studijos, taip pasakysiu. Tai gal aš jums, žinot, pagalvojau, kad nors paskaitysiu iš ekspertai EU, štai, yra publikacija tokia, valstybinio transliuotojo patarimas Danutei dėl šuniuko. Ir čia bus cituojama žodis į žodį. Tai aš išgirdau važiuodama šiandien anksti ryte Vilniuje, automobilyje savo. Ir ten yra laida Ryto garsai, man atrodo, tai vadinasi. Ir atsakė į radijo LRT, valstybinio transliuotojo radijo paskambinusios senolės klausimą, laidos vedėjas. Tai aš dabar pabandysiu pacituoti. Galim tą vaizdą patraukti, nu, ką čia žmonės žiūrės, va pamatė, čia buvo asociatyvi nuotrauka moters su šuniuku, senolės su šuniuku. Reiškia, buvo taip, į valstybinio transliuotojo laidą paskambino moteris, toje laidoje buvo aptariama kačių, šunų, šeškų, man atrodo, ar barsuko, aš jau nesimenu, čipacijos problematika, nes visus gyvūnėlius reikia sučipuoti. Šimtmečiais gyveno nečipuoti, viskas buvo gerai, dabar reikia sučipuoti. Okei, čia kita tema. Žodžiu, paskambino Danutė iš Plungės rajono.
Taip, Danutė iš Plungės rajono. Labas rytas, pasisveikino diktorius. Aš noriu paklausti jūsų, mėly ponai, jeigu man reikia šuniuką, na, viską daryti, čipuoti, ten dar kažką, ar man reikia mokėti? Paklausė Danutė. Reikia mokėti, taip, informavo valstybinio transliuotojo diktorius. Ačiū, o kodėl aš turiu mokėti? Ir kur aš turiu mokėti, kad aš gyvenčiau normaliai, normaliai pavalgyčiau pati, normalioj valstybei, kuri nevagia, tada aš viską daryčiau, o dabar mes neturim iš kur. Aš esu našlė, atkreipė dėmesį Danutė. Ačiū, atsiprašau, pasakė Danutė. Aš esu našlė, nu ir šuniuką turi. Ir ką atsako diktorius valstybinio transliuotojo? Taip, ponė Danutė, tada ir neauginkit šuniuko, tarė diktorius. Štai tokį patarimą našliai Danutei darė valstybinio transliuotojo diktorius. Koks ten jo vardas pavardė, aš nežinau, bet man patiko toks. Toks tiesus ir šviesus ir aiškus diktoriaus pasiūlymas. Tad šiandien tą mes ir baigsim mūsų apklausų pradžią. Aš tikiuosi, kad rytoj tikrai mes padarysim prisijungimų. Įdomesnius prisijungimus mes įdėsim atskirų video į mūsų YouTube platformą ir taip toliau. Nes rytoj vasario 16, nepamirškite išsikelti reikalingų vėliavų Ukrainos, Lietuvos, Europos Sąjungos, NATO vėliavą gali dar pasiekti. Nu, kas nori vyti. Taigi, rytoj šventė, rytoj nedarbo diena, tai tikiuosi mes rytoj susitiksim. Neįsivaizduoju kaip, kada, kur, bet tikiuosi taip, o jūs balsuokite ir paraginkite balsuoti kitus. Žmonės klausia, kaip tą padaryti, tiesiog reikia eiti į mūsų kanalą YouTube ir pažymėti. Taip arba ne, ekspertai EU dar nesukurtas net, kaip čia pasakyti, nesukurtas skiltis tų apklausų, na, bet tikiuosi, vat, per šias išeiginės mes viską sutvarkysim, kad visas apklausas būtų galima rasti vienoje vietoje ir būnant net ir tinklalapį ekspertai EU paspausti ir patekti ten, kur reikia, kad galima būtų balsuoti. Linkiu jums viso ko geriausio, geriausios kloties, didžiulio pasisekimo ir iki greitų.